700 metų jubiliejų švenčiantis Vilniaus miestas yra kupinas paslaptingų, istoriją persmelktų ir ne visada vietiniams gyventojams žinomų vietų, kuriuose galite atrasti sėkmę, laimę ir netgi meilę. Susipažinkime su jumis. Viena tokių vietų yra įsikūrusi pačioje miesto širdyje Vilniaus gatvėje. Čia Novotel ir verslo centro pastato sienos yra integruota skulptūra pavadinimu Sėkmės pilvas. Tai prieš kone dešimtmetį atidengtas skulptoriaus Romualdo Kvinto ir architekto Alvydo Songailos iš bronzos pagamintas kūrinys. Kaip rašo man šalia esančios lentelės, šį pilvą reikia paglostyti, o tai padarė iniciatyvus ir verslus žmonės gali tikėti sėkmės. Visai šalia pirmosios vietos Stanislovo Moniuškos skvere slepiasi ir antroji. Norintiems ją išvysti, teks pažiūrėti po kojomis. Nuleidę galvą pamatysite plytelę pavadinimu Obuoliukas. Ši jums gali atnešti plazančius drugelius pilve. Tai yra meilė. Plytelė yra kurta gerbiamo skulptoriaus Gitenio Umbraso ir simbolizuoja pasimatymų vietą. Joje pavaizduotas obuolys bei širdis yra tarsi aliuzija į Bibliją ir Adomo bei Evos pasimatymo rojuje. Čia užklydusiems vienišiams nusiminti neverta, nes šis obuoliukas skirtas ne tik įsimylėjusiems, bet ir antros pusės vis dar ieškantiems žmonėms. Tiesa, tai ne vienintelė skulptoriaus Gitenio Umbraso sukurta ypatinga plytelė. Neretai Vilniaus katedros didingumu besikrušintiems praeiviams tampa nepastebima plytelė stebuklas. Tikima, kad užlipus ant jos ir apsisukus aplink savo ašį, bus išpildytas bet koks jūsų noras. Šios plytelės istorija taip pat skamba stebuklingai. Pirmąją trinkelę Gitenis Umbrasas pagamino dar 1994 metais. Ji buvo netgi išgabenta į Kiniją. Trinkelės stebuklas minima turistams skirtuose leidiniuose apie Vilnių. Ją pastebėjo pats prezidentas Džordžas Bušas. Į laikumą miesto simboliu. Pakasyk man ausį, baimės nebejausi, šnapžda užupį ant tvoros įsitaisęs katinas. Jis žada kiekvienam palietusiam jo ausį numarinti baimės jausmą ir išpildyti slapčiausius troškimus. Katino skulptūrą sukūrė menininkas Jonas Gelčys. Tai tarsi raginimas geriau pažinti šią miesto menininkų ir amatininkų erdvę, pritraukti dar daugiau lankytojų ir plėtoti savitą Užupio rajono legendą. Be to, kaip juokauja šio projekto iniciatorė, Užupyje gausu kačių, kurios čia turi išskirtinės teisės. Visi Vilniuje ieškantys laimės, meilės ir sėkmės, nepamirškite pastebėti mažų stebuklų kasdienybėje, nes būtent jie gali tapti priešnučiu jūsų niūrioms mintims.